pirma, pasakyti, kokia situacija rinktinėje, kaip jaučiasi žaidėjai, ar yra kokia nors mikrotrauma ir... Jaučiasi gerai, karingai nusiteikę, sveiki kaip liūtai. Kaip dėl tų žaidėjų, dėl kurių buvo problemų dar prieš savaitę, pusantros, kaip jie jaučiasi Darius, Robertas? Gerai, jaučiasi, sakykim, gerai, pasiruošę. Ar daromas dar kažkokias specialias procedūras? Taip, daromas. Visada jos daromas, iš tikrųjų, kadangi krūviai dideli, kažką jie turėjo prieš savaitę, kitą kažką atsinešė iš seniau. Visada turim daryti, kad ne tik tai gydyti, bet pagrindė, kad užkirsti kelią, kad kažkas atsitiktų. Tai visada darom, iš tikrųjų, pastovi. Žinom, silpnas vietas ir... Stengiamės užbėgti už akių, bet šiaip viskas gerai. Kaip sakykite situaciją su Roberto rankomis? Gerai. Ar iš tikrųjų jaučia dar spausmą? Aišku, kad jaučia kažkiek tai, bet stipriai pagerėjo ir jam tai netrukdo žaisti. Aišku, pagrindinis dalykas tai yra valingas charakteris jo, tai neturint tokio charakterio gal ir kitai būtų. Be aišku, jis žais su įtvarais. Taip, su įtvarai žais. Kaip sakyti, Kšištofo nugarą? Gerai, puikiai. Dabar šiuo momentu puikiai. Buvom šiek tiek sunerimę, bet yra puikiai, viskas gerai, jokių problemų nėra iš tikrųjų. Tas jam irgi netrukdys. Man dar kalniečių kelias? Pamirštas dalykas. O dėl Dariaus Songailos, ar dažnai susidurėt su tokiam sakiais dalykais, kai tarkim žaidėjas nejaučia, sakykime, kažkokios kūno dalies, užspaudžia kažkokios nervus? Čia tiesiog matot, čia nėra taip iš tikrųjų, kad užspaustas nervus, tiesiog žaidėjai, taip žmonės taip apibūdina šitą dalyką, nesuprasdami esmės ten nervaus spaudimo nebuvo, nes realybė, jeigu nervas būtų užspaustas, tai tas žmogus nebežaistų. Jisai taip greitai, nes nervai atsigauti reikia daug laiko. Ten tiesiog jie taip apibūdina tą situaciją. Ten paprasčiausiai sumušimas pėties, kurį va taip žmogus apibūdino. Tai nekalbant tarkim apie taktinius dalykus, apie psichologinius, o grinai apie fizinę kondiciją žaidėjų. Tai galima sakyti, kad šiandien vyrai pasiruošę. Taip, kaip liūtai. Ar jums pačiam darbo daugiau negu praėjusiais metais lygiai? Taip, daugiau. Ar tai susiję kažkiek su to, kad žaidėjai šiek tiek vyresni, ar nebūtinai, ar tiesiog toks traumų pobūdis? Ne, tiesiog matot, kaip yra. Mes dabar namuose, Lietuvoj, turim visas galimybės, ko neturėdavom visų galimybių, būdami ne Lietuvoj, tai mes tas galimybės stengiamės ir išnaudot, todėl ir automatiškai to darbo taip gaunasi sąlyginai daugiau. Atrodytų viskas tas pats, nei tų traumų kažkokių didesnių, jų visada didesnių ir mažesnių būna, bet kadangi mes esam namuose ir viską turim, padeda kolegos iš visos Lietuvos, kur bebūtumėm, tai todėl ir naudojom tas galimybės. Ir atrodo, kad to darbo daugiau iš tikrųjų, jo ir daugiau yra, nes viską norisi, kas jau įmanoma, viską panaudoti.